Projektas iš tiesų pateikia mokytojams labai daug galimybių. Galimybių rinktis, kur jie nori dalyvauti, kaip jie nori tobulintis. Ir labai džiugu, kad šitas projektas atkreipia dėmesį ir ką tik pradėjusi dirbti mokytoja. Tai yra skirta veikla ir pradedantiesiems pedagogams. Ši veikla pakvies mokytojus, ką tik pradėjusius dirbti, į stovyklą, kurie galės tartis, kalbėtis, diskutuoti, su kokiom problemom susiduria, kaip jas reikėtų spręsti, taip pat jiems skirtus mokymus. Supervizijos mokymuose jau pradėjo dalyvauti pavasarį mokytojai, tačiau rudenį tęsime tuos mokymus ir tikrai labai kviečiame jungtis prie tų formuojamų dabar grupių ir išbandyti šitą įdomią kvalifikacijos tobulinimo formą. Jau nuo rugsėjo startuos mini mokymai, na ne iš karto visose 60 mokyklų, bet mini mokymų startas bus rugsėjį. Ugdomojo vadovavimo mokymai, kuriuose planuojama, jog dalyvaus daugiau kaip 200 mokytojų, prasideda lapkričio mėnesį. Dar vienas įdomus dalykas, į kurį atsigrėžia mūsų projektas ir kurį siūlo pedagogų bendruomeniai, tai yra mokymai skirti mokytojų savivertės stiprinimui. Be jokios abejonės tęsiame ir metodinių dienų tradiciją ir šį rudenį, ko gero, apie 1000 mokytojų galės sudalyvauti metodinėse dienose, į kurias bus pakviesti ir užsienio lektoriai iš Anglijos ir iš Prancūzijos. Tikimės, kad pabaigus tą projektą, o jisai baigsis šiais mokslo metais, pavasarį, jame bus sudaryta galimybė pasitobulinti daugiau kaip 8000 mokytojų. Na, šitas faktas yra iššūkis mums, o galimybės mokytojams. Projektas pradinio ugdymo tobulinimas yra skirtas mokykloms ir mokytojams dirbantiems su pradinių klasių mokiniais. Ateinančiais mokslo metais mes planuojame 74 renginius mokyklose, kurios dalyvauja mūsų projekte. O taip pat šiais mokslo metais bus sukurta skaitmeninė mokymo priemonė, išleisti du užsienio autorių leidiniai ir vienas lietuviškas. Visi šie leidiniai bus skirti pradinių klasių mokinių kūrybiškumo, problemų sprendimo gebėjimų ir praktinių gebėjimų ugdymų. Projekte gaminamas skaitmeninis ugdymo turinys. Tai yra svetainės, kurios yra internete prieinamos visiems mokiniams, mokytojams, ir jos yra skirtos mokytis lietuvių kalbos 7-8 klasėje, geografijos 6-8 klasėse, saugos sveikatos, tai naujos bendrosios programos ir joms skirtas skaitmeninis turinys, mokėjimo mokytis vertinimo ir įsivertinimo instrumentas. Visos priemonės yra parengtos taip, kad mokiniai gali naudotis ir savarankiškai dirbdami, ir pamokoje, ir daug kas priklauso nuo mokytojų išmonės. Šiuo atveju manau, kad labai svarbu atsirinkti ir motyvuotai dalyvauti tuose renginiuose, nes galimybės ir nėra visos išnaudojamos ir kartais mokytojai užsisukia į savo kasdieninius darbus ir na, sakykime, tuos veiklas. Kita karta nesugeba pasinaudoti visomis galimybėmis, todėl manau, kad tikrai būtų prasminga ir visų neįmanoma aplankyti, bet kiek įmanoma žinoti, ko nori ir dalyvauti tuose naujos, galbūt, formos, naujų būdų seminaruose, stažuotėse, mini mokymuose, supervizijuose. Aš manau, kad tikrai verta, nes būtent tie mokytojai, kurie pabuvę, vėl nori ir dar kartą nori sugrįžti. Taigi tų renginių bus šiais metais tikrai daug.
gal net ir daugiau negu kad praeitais metais buvo ir svarbiausia, kad jie yra tikrai kokybiški.